ir matymo, informacinio lygmens. Mes šiandien daugelį reiškinių vertinam iš savo žinojimo aukštumos. Mes čia galim internetu vietu pasitikrinam, paspaudam. Tada, reikia atsiminti, gandai žmonių, kaip sakant, iš lūpų į lūpas perduodama informacija. Vienintelis buvo patikimas šaltinis. Ir žinot, Sovietų Sąjungai okupavo. Taigi radioaparatus surinko. Didžiausias deficitas buvo radioaparatai, kas galėjo išsaugoti. Atėmė, nes tai buvo, reiškia, propaganda. Naciai darė taip tą patį. Laikraščiai totali cenzūra. Nieko nėra iš kur gauti informaciją. Patikimiausia informacija iš lūpų į lūpas. O dabar tu atsek, kur yra gandas, kur yra šmeištas, kur yra dar kokie dalykai. Va čia ir prasideda visas dalykas. Kur, kaip sakant, tai kada prasideda represijos, kada prasideda vežimai, tai tie žmonės net nesuprato, į kokį pragarą juos įvėlė. Jie sakė, nu tai gerai, komjaunuoliai, visi reiškia partiniai darbuotojai, darė sąrašus, vedė parodyti, taip sakant, kur gyvena liaudės priešai. To žmonės reikėjo surinkti, žmonės matė, kad tas ateina surašyti, kad tas ateina surašyti, tas išdavė. Ir kada pradėjo bėgti, kada prasidėjo karas, tai tie žmonės stojo akistatą. Žmonės išėjo iš kalėjimų, mato, kad nėra šeimų, nėra žmonų, nėra vyrų, nėra vaikų, ištremti. Ir va, štai prasideda, kaip sakant, sukilimas ir karo įvykis. Ir čia vėl yra, va čia jau prasideda dienos. Svarbu. Matot, Vanagaitės knygoje kalbama apie baltaraiščius. Bet baltaraiščiai atsirado ne iš karto. Aš Amerikoje buvau susitikęs su vienu sukilėliu. Jis man parodė tris raiščius. Turiu nuotrauką. Pirmie raiščiai buvo trispalviai. Geltona, žalia, raudona. Ir jų buvo ženklas. Balti raiščiai atsirado, kai jau vokiečiai įžengė į kalną. Kai pasakė, kai liepė nusiginkluot su kilėliams, nes vokiečiai išsigando, jie pamatė, kad čia yra jėga ginkluota, kurios jie nekontroliuoja, jiems pavojinga. Tai jie tuos raiščius nurišo. Ir užtat čia yra tiek dabar, reiškia, faktografijoje visokių painiavos. O štai nuotrauka, kuri vadinasi internete eksponuojama, jinai pridėta prie šešto forto šaudimų, žudinių, kurios vyko Liepos 4-5 dienomis. Labai akivaizdžiai matos. Tas raištis yra trispalvis. Sukilėjais partizanas veda šitą grupę žmonių. Vikipedijoje pridėta. Žydai vedami Liepos 4 dieną sušaudyti. Kai tuo tarpu, čia nėra žydai. Čia yra komunistai, komjaunuoliai, sugauti pirmosiomis karo dienomis. Ir tarp jų buvo, pavyzdžiui, rašytojas Liudas Dubinėnas. Jį išgelbėjo vienas karininkas, pamatęs šitoj rikiuotėj vedamą. Jisai savo atsiminimuose aprašo šitą epizodą. Jis buvo to vadinamo liaudės Seimo vicepirmininkas, svarbi figūra. Tai sukilėliai, vat aš jums pacituosiu dokumentą, reiškia, kurį jie veikia pagal, taip sakant, partizaninės veiksenos modelį, kuris buvo toks pat Graikijoje, Prancūzijoje, Norvegijoje, Jugoslavijoje. Jie veikia vadovaudomis į Hagos konvencijos priedų, sausumos, karo įstatymus, okročių nuostatai.
Ir ten yra pirmam skyriuje pasakyta, kad ginkluotos kovos dalyviai apibūdinami taip. Pirmas straipsnis. Karo įstatymai, teisės ir pareigos taikomos ne tik kariuomenėms, bet ir nereguliariai kariuomenėje bei savanorių daliniams atitinkantiems šias sąlygas. Pirmas, turi vadą, atsakantį už savo valdinius. Antra, gerai išvalį matoma skiriamai sutartinį atpažinimo ženklą, jūraiši, atvirai nešioja ginklą, ketvirtas, vykdo operacijas, laikydamėsi karo įstatymų papročių. Tai Lietuvos ginkluota rezistencija, kuri sukūrė gauti pirmosiomis karo dienomis valstybės išdavikus, kurie buvo išdavę valstybę, prisidėjo prie represijų ir taip toliau. Ir ten vyko tada sušaudimai. Sušaudimai kartais tų žmonių, kurie, taip sakant, buvo karo lauko teismas. Jeigu yra liudininkai, jeigu yra aiškus, taip sakant, nurodymas, kad jie, taip sakant, prie pirmosiomis karo dienomis tokie dalykai dėjosi. Dabar, kada atsirado vokiečiai? Vokiečiai atskrido į Kauną birželio 25 dieną, Štalekerio lėktuvas nusileido, dar kariuomenės nebuvo, tik tai žvalgų pirmieji daliniai atsirado Kaune. Štalekerio lėktuvas nusileido ir pirmas buvo vizitas jo į saugumą. Laikinosios vyriausybės buvo paskelbtas birželio 23 dieną. Konstitucija galioja nuo birželio 23. Visi pareigūnai grįžta į savo darbus, tie, kurie buvo 40 birželio 15 dieną. Ir Lietuvos saugumo viršininku tapo Jonas Dainauskas. Dainauskas buvo aukščiausias pasirodė saugumo pareigūnas, nes jisai sekė vokiečius ir tame Noimano Zaso byloje 35 metų, tai jis negalėjo pasitraukti į 40 metais, kaip kiti aukštesni saugumiečiai Lietuvos bėgdami nuo rusų. Jis turėjo pasilikti, nes jį patį būtų vokiečiai likvidavę. Ir pirmas buvo jo pokalbis su Štalekeriu. Tarp kitko, Štalekeris atėjo su Švaiceriu. O Švaiceris buvo kivartų vokietis, buvęs Dainausko agentas. Jis buvo infiltravęs tą Kulturverband organizaciją, kuri bandė Klaipėdos kraštą atplėšti. Ir jis taip žiūri, kad įeina būdu. Jo buvęs agentas ateina su SS majoro uniforma. Ir jie matosi paskutinį pirmą kartą po to, kai Dainauskas buvo jo viršininkas. Tai tada sako, ir jį iš karto spaudžia įsijungti į žydų naikinimą. Dainauskas kategoriškai atsisako. Jis atsisako ir tada per Štalekerį, per tą Lietuvos vokietį, jie išeina į Biragių. Ir Biragius organizuoja kopą, kurias, taip sakant, tos Liepos 4-5 dienos šaudimai įvyksta. Bet Dainauskas jau Liepos 8 dieną yra uždaromas kartu su kaliniais. Jis yra įkalinamas, kaip nepaklusę šitam dalykui. Tai kai keliamas klausimas, kodėl laikinoji vyriausybė nepadarė, neapgynė žydų, kodėl jis neapgynė Dainausko, savo ministro, savo saugumo vado. Žiūrėkai neturi jokios jėgos. Jie negalėjo, laikinoji vyriausybė čia neturi jokios galios. Prieš karinę jėgą pasipriešinti. Tai štai ir tada saugumo vadu tampa Ignas Taunys, pašalinus Dainauską. Ir va štai jėgos struktūros iš dalies yra kontroliuojamos nuo pat pradžių saugumas, reiškia yra tų vadinamųjų valdemarininkų rankose, keletas batalionų yra valdemarininkų rankose, ne visi, ir dalį jų, reiškia, kontroliuoja bobelis. Bet jiems pasirodė nepakankamai. Ir naciams, ir taip sakant, valdemarininkų grupei, kurie norėjo jums, jie padaro perversmą prieš laikiną vyriausybę. Liepos iš 23 į 24 naktį jie pašalina bobelį
Ir tik taip bobelį pašalinus atsiranda geras. Kol buvo bobelis, jis visai manevravo, jis mėnesį laiko stengiasi išvengti to geto steigimų. Bet ir skirtumas yra tarp Kauno, kuris mėnesį laiko užtruko. Ir, taip sakant, Vilniaus, kur buvo per 4 valandas visi žydai suvaryti grubiausių, brutaliausių būdų. Tai va štai, čia pasidaro, taip sakant, visa intriga, kaip sakant, kad nacių interesas buvo kaip galima savo nusikaltimą pridengti lietuvių rankomis. Aš jums paskaitysiu keletą ištraukų iš vienos knygos, kuri buvo išleista 3 laikais. Jis vadinosi masinės žudynės Lietuvoje. Ir ten yra cituojamas raportas, Štalekerio raportas, kuris dabar greitosiomis negaliu surasti. laikinosios vyriausybės nariai, kas jie buvo. Tai jie buvo, taip sakant,
Ne kažkokie extreme right, kaip reiškia, rašo savo knygoje Timothy Snyderis, jis tai buvo centro kairės vyriausybė. Jo pagrindinė dalį sudarė liaudininkai, valstiečiai liaudininkai ir jaunieji katalikai. Katalikai buvo, taip sakant, į kairę nuo krikščionių demokratų. Krikščionys demokratai jiems buvo dešiniai. Tai tie žmonės, nu, paskaitykime jų raštus, kaip jie, ką jie rašė, taip sakant, iki 41 metų. Kaip jie laikėsi per sovietinį okupaciją ir ką rašė po karo. Integralu. Tie žmonės negalėjo pasidaryti staiga vienu momentu kažkokį tai kitokį, negu visais laikais buvo. Ir žinot, reiškia, vat, Timothy Snyderio knyga, vertinga knyga, Krūvino žemės. Tikrai gera duodanti panoramą tokią visą epochinę, reiškia, viso tos, taip sakant, rytų Europos ir Lietuva yra tame tarpe. Tai, bet jis irgi remiasi šaltiniais, kurie abejotino patikimų. Jisai sako, 41 metais Kazys Škirpa kalbėjo per radiją ir ragino minęs žudyti. Pirmiausia, jis nebuvo Kaune. Jis buvo internuotas iš karto Berlyne, kai tik tai vokiečiai sužinojo, kad laikinoji vyriausybė paskelbta. Be jų žinios vyriausybė, kuri, taip sakant, yra ne jų kontroliuojama. Tai jį internavo ir iš karto 25 birželio įsiuntė užsienio reikalų ministeriją nurodymą kariuomenei, kad nepalaikyti jokių kontaktų. O Grefė, Gestapo pareigūnas Tilžės ir, taip sakant, Lietuvos dalį, jis reikalavo iš viso ją internuoti, tučtojo suimti ir išsiųsti koncentracijos stovyklą. Bet generolas Broka, reiškia, jis grinai dėl ūkinių sumetimų, kad bus sugriauta, taip sakant, tiekimas, kariuomenės aprūpinimas maistu ir taip sakant, kitais būtinais dalykais, jisai paliko, taip sakant, tegu jie čia posėdžiauja, tegu tai kol kas, reiškia, kol nėra vokiečių civilinės valdžios, dar palaikyti, taip sakant, tokį žemų lygių kontaktus, užtikrinant ūkinį veikimą. Tai va štai klausimas ir matote, reiškia, kas atsitinka. Žydai kaip tokia labai išsilavinusi, raštinga tauta, jinai paliko didelį istorinį paveldą, palikimą, išsigelbėję, kurių išliko jų, sakant, maža dalis, daugelis iš jų paliko vertingus atsiminimus, ką jie patyrė, ką jie išgyveno ir tas, sakant, sluoksnis, kolodas didelis, jis iš dalies kūrė vakarų istoriografijos tą naratyvą, vadinamą, pasakojimą. 50 metų mūsų istorikai ne tai, kad negalėjo rašyti nieko tą temą rimtai, nes jie rašė grinai iš sovietinių pozicijų, tą, ką reikėjo pateisinti sovietų aneksijos ir okupacijos, reiškia, padarinius. Tai, o lietuviai, jie negalėjo net savo liudijimų užrašyti, nes tai buvo pavojinga. Tai buvo, taip sakant, biletas į Sibiro gulagus ir į lagerius, jeigu tu pradėsi kažką tai apie tos laikus rašyti. Ir štai mes turim situaciją. 75 metai praėjus po šitų įvykių, mes matome vat, pirmą rimtą knygą vakarų istoriko ir lietuvių nepadaryti namų darbai, lyginant su visa svarba Lietuvoje. Archyvai Lietuvos yra gerokai praretinti. Archyvai matosi, taip sakant, patikimumas jų kai kuriais atvejais yra kelia klausimų. Dėl kad, reiškia, numeriai puslapių, tris, kai kurie net keturis kartus pernumeruoti. Reiškia, numeris buvo užrašytas ranka, nubrauktas, kitas, tas nubrauktas, trečią kartą užrašytas. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad buvo išimami dokumentai. Dokumentai, kurie yra, matyti, arba sunaikinti, arba išvežti gal į Maskvą, ar dar kartus. Yra klausimų dėl kai kurių dokumentų patikimų. Pavyzdžiui, ta komisija, kuri naciams tirdė, irgi atliko gerą darbą, išleido knygų, bet ten visą eilę dokumentų kelia abejonių. Kelia abejonių, dėl kad, reiškia, aš jau duosiu pavyzdį.
Nu era parašyta Lafo vardu. Lafas ir reiškia ten prirašyta, kad jau čia yra. Bet tie dokumentai nepasirašyti. Yra trečia, ketvirta kaltinė kopija. O yra įrodyta, kad ir naciai gamino Lafo atsišaukimus, bandydami išklijuoti ir surinkti, taip sakant, ir bolševikai. Ir, taip sakant, sovietų NKVD tuo metu, kada jie dar bendradarbiavo su naciais, jie kurstė šitas dalykas, jie jautė, kad ruošiamas sukilimas, jie bandė infiltruoti penketukus, bet buvo gana stipri vis dėlto organizacija, tokia reiškia, kad jie niekaip neprisikasė iki vadovybės. Jie pasisekė sunaikinti Vilniaus štabą, dalimi vokiečių, taip sakant, saugumui padedant. Ir užtat nepriklausomybė buvo skelbta ne Vilniuje, o Kaune, visiškai karo išvakarėse buvo šitie suimti. Ir tokiu būdu, taip sakant, tas Vilniaus bandymas buvo sugriautas. Dabar noriu dar vieną momentą pasižiūrėti į tų pirmųjų suėmimų sudėtis. Aš nesu labai, neturėjau laiko išstudijuoti visos Lietuvos, bet vieną apskritį, Alytaus apskritį, aš gana įdėmiai pasižiūrėjau pirmųjų karo dienų suimtųjų sąrašus. Ką jie suiminėjo? Koks nuošimtas? Tai tie komjaunuoliai, komunistai ir sovietiniai aktyvistai, kurios partizanai suiminė, kuri nespėjo pabėgti su raudonąja armija. Tai žydų ten yra tik nuo 5 iki 30%. Didžioji dalis yra lietuviai, Lietuvos rusai, lenkai, o žydų tik tai toks nuošimtas. Aš nežinau, Kaune, Vilniuje, kur jų buvo didesnė koncentracija, gal didesnis būtų nuošimtas. Nežinau, reikėtų žiūrėti. Bet taip, kad reiškia, pirmosios karo dienos nebuvo jokių būdų pagal tautinį pagrindą. Kad būtų gaudomi žydai, todėl, kad jie žydai. Jie buvo gaudomi kaip sovietiniai aktyvistai ir bandoma užtikrinti, taip sakant, karo sąlygos, užnugaris. Kad nebūtų, taip sakant, tai vat toks momentas. Bet kada atskrenda Štalekeris, kai atskrenda vokiečiai, iš karto nuo pirmos dienos jie perima be laisvės. Ta, ką suėmė sukilėliai, jos iš karto perėmė be laisvės vokiečiai. Savo sargybo ir savo žiniom. Ir va tada prasidėjo selekcija. Vokiečiai pradėjo atskirti. Čia yra žydai, čia yra nežydai. Čia yra dar trečia kategorija buvo rusų sovietų be laisvės kariai, kurie pateko. Tai va, tai yra, toks yra problematikos laukas, tiek yra klausimų neatsakytų, kuriuos reikia tirti, reikia žiūrėti, sakant, tą atsakomybę dalyti. Tai tikrai nebuvo laikinosios vyriausybės klausimas, sakant, ką represuoti žydus. Priešingai. Net, pavyzdžiui, tas laikinosios vyriausybės nutarimas, kurį čia, net nenutarimas jisai, tai yra protokolas, net nebuvo niekur paskeltas. Jis jokiam viešai nebuvo paskeltas, buvo svarstymas. Žydų padėties nuostatai. 41 metų rūpiučio 1 dienos. 40 rūpiučio 5 dieną vyriausybė atsistatydino. Ką tai reiškia? Kada visas Ultramaltungas visą valdo, žydų padėties nuostatai vokiečių jau paskelbti, kadai jau žydai vaikšto su geltona žvaigžde, jau jie negali naudoti šalikatvės markais ir visą kitą, o jinai vis tiek svarsto šitą faktą. Ką tai reiškia? Kokia yra prasmė, kai jie žino, kad jokios įstatyminės galios negali reiškia jų turėti. Tai tam reikia reiškia retorinį klausimą kelti ir bandyti suprasti. Yra padėties nuostatai, bet nėra protokolo. Klausimas, kur dingo protokolo? Kodėl jo nėra? Kada šitas dokumentas atsirado? Yra visa eilė dalykų, kur istoriografiškai reikia aiškinti patikimumą, autentiškumą tų dokumentų. Pavyzdžiui, yra 41 metų
Kovo 19 dienos lafui priskiriamas atsišaukimas, kur yra pati tokia šlikščiausia formuluotė, ir jis tapusi savotiškai vakarų historiografijos lietuviško antisemitizmo vėliava. Kaip sako, kad maždaug lietuviai išpirk savo kaltę, bet jeigu nors vieną žydą nušaus savo rankomis. Tai yra toksai istorikas Idzelis. O tarkim, kokias, jeigu tą temą domintis, tai aš rekomenduoju šitą pavardę įsidėmėti. Augustinas Idzelis yra trijų sričių daktaras. Istorijos, teisės ir geografijos. Labai įdomus žmogus. Aš esu nemažai parengęs pasikalbėjimų tą temą. Jis, taip sakant, žino labai puikiai šitą laikotarpį. Jis yra įrodęs, kad tai yra klastotė, NKVD klastotė šitas dokumentas. Gal kad reiškia, jis pasirinktų visą eilę argumentų jo yra išdėstyta, bet pagrindinis dalykas yra, kad jis negalėjo fiziškai atsirasti Lietuvoje tokiu laiku. Jis Lietuvoje buvo jau kovo 20 dieną, o nors jisai buvo Berlyne 19 kovo pasirašyti. Atsiek Berlyne. Tai prie to meto sąlygų, kada reiškia, ta buvo geležinė uždanga, kada praeit per tą sieną ten buvo sudėtinga ir taip toliau, jis niekaip nebūtų galės Lietuvoje būti platinamas jau kovo 20 dieną. Ir taip toliau. Tai visa eilė dalykų yra, kurie reikalauja labai rimtos analizės, faktografijos, faktų patikimumų. Aš jau galiu duoti pavyzdį iš 41 metų, kiek mes čia dar turim laiko, ar jau? Mes dar bent pusvalandį turim, bet palikim klausimą. Gerai, gerai. Aš dar turiu detalių. Pavyzdžiui, gerai, neprisimenu dabar to miestelio, yra Rytų Lietuvos, ten kažkur palei Zarasus. Ar ten Salakas, ar ten kažkoks kitas miestelis, yra 41 metų Liepos 4 dienos sveikinimas vokiečių kariuomenei. Nu, skaito. Nu, ten, žinot, tu visą muziką, Hitleriui ten pasveikinam ir taip toliau. Lietuvių nepasirašytas. Žiūri į popierių. Kadangi aš dar prisimenu, kokį popierių tarybiniais laikais gamindavo žinai. Ir lyginu su kitais greta esam, matau, kad tas popierius trupučiuką skiriasi. Žiūriu į mašinėlę šriftą. Irgi ne visai toks pat. Dokumentas nepasirašytas. Ant balto buvo jokio ženklo. Ir data. Sveikina kariuomenė. Kur tuo metu buvo vokiečių kariuomenė? Ta vokiečių kariuomenė Liepos 4 dienai buvo toli. Latvijoje ir Estijoje. Jos jau čia nebėga. Tai jeigu tu sveikini kariuomenę, tai tu rašai tada, kai jinai ateina. Tai tada jinai galėjo būti birželio 26, 27, 28 dieną, bet net tada, kai jinai nuėjo. Ir tada turi būti vokiškas tekstas. Kas iš kokio tu lietuvišką parašai, jie nieko nesupras. Tai tu turi būti vokiškas. Vokiško nėra. Tai sakau, yra patikimumo. Visos dailės dokumentų patikimumo, ar tie dokumentai tikri. Ir kada kėlė klausimą, reiškia tą, dėl kol buvo Juozas Brazaitis gyvas, kada pateikė jam visai tą faktų, Brazaitis irgi pirmų kartų, ar dokumentai tikri. Ir jis parodė, kad ten buvo tas documents accused, knyga išleista, anglų kalba, ir jis neparuosti, tai štai pats gyvas liudininkas, kad tai netikri, dalis dokumentų yra netikri. Ir įdomus dalykas, kad tie dokumentai pradėjo rodytis tada, kai ta karta to įvykių liudininkai arba išmirė, arba, taip sakant, nuėjo nuo arenos. Ir dabar mes su jumis, taip sakant, jau tik iš antrinių dalykų galime vertinti ir stėlioti, kiek jų autentiškumas, patikimumas. Bet faktas yra, kad 50 metų archyvai buvo rankose šalies, kuri buvo okupavusi Lietuvą ir kuri buvo suinteresuota ją sukompromituoti, yra nepaneigiamas. Ir mes žinome, kad sakant,
kokius jie dalykus darydavo ir kaip jie klastodavo net fotografijas, kada, žinot, koks nors politinis veikėjas patekdavo į partinės greitinėlės nemalonę, nu, reikia kitus parodyti, staiga nepatogu, tai jie ką nors užklijuoja tos vietos arba kokį kitą veidą uždeda ir tokias nuotraukas į spaudą dėdavo. Tai suprantama, kad dokumentai, kurie jiems nebuvo parankus, visiškai galimas dalykas, kad jos naikino, išėmė, išvežė, arba kur nors deponavo ir taip toliau. Tada šaltinių patikimumo klausimas. Ypatingai knygoje Vanagaitės yra nepatikimas dalykas, kada jinai cituoja tardymo protokolus. NKVD tardymo, nu, klausykite, čia jau yra. Aš nesakau, kad tenai negali būti tam tikrų faktografinių detalių, kurios gali būti informatyvios, bet turint galvoje to laikmečio atmosferą, tą visą teisėsaugos sistemą represinę, kuri laužė žmonės, kuri taip sakant, kankino, ypatingai Stalino laikais, kur ten žmonės pasirašinėdavo, kad jie yra agentai visokių žvalgybų ir taip toliau, tai prokurorai, Sovietų Sąjungos pasakydavo, kad visu anglų šnipas ar dar ką nors tokio. Tai dabar žmogų, kuris papuolė į nagus NKVD, tai žinoma, kad buvo jis, ką norėjo tą galėti. Bet įdomus dalykas, toje knygoje minimas visas sąrašas žydšaudžių tikrų, kurie šaudė, ir jiems nieko neatsitinka. Kodėl? Vanagaitė praeina tik tai likti su tokiu lengvu klausimėliu. Tai ką jie pasiūlė? Ką jie pasiūlė? Ir nesupranta, kad jie tapo tarnautojai tos įstaigos. Jie tapo nepaprastai pavojingi recidivistai su didelė žudimo patirtimu. Jie tapo įrankiu šitos nusikalstamos organizacijos. Jos perverbavo. Vienus sušaudė, o kiti liko tarnauti. Tie, kurie nesutiko tarnauti, jie reiškia liko sušaudę. Tai vat štai visas eina kompleksas dalykų, kuriuos istorikui, sąžiningam istorikui, reikia tirti, reikia nagrinėti, reikia tos klausimus pasižiūrėti atvirom akim. Ir tai reiškia, nėra tik tai kažkoks lietuvių savyginos ar ten dar kažkoks dalykas. Yra labai, taip sakant, visa idėja yra tokių šviesių žydų autorių, kurie supranta šitą dalyką. Aš noriu irgi pacituoti porą, reiškia, yra toksai Barry Rubinas,